diena visiems mūsų kanalo žiūrovams. Sveiki, bičiuliai. Čia kulinarinis kanalas Vyriška virtuvė. Šiandien mes esam svečiuose Grilė LT parduotuvėje ir šalia manęs stovi parduotuvės vadovas Mindaugas Kalvaitis. Tai Mindaugai, papasakokit apie savo parduotuvę, kuom jūs prekiaujat. Aš žinau, kad griliaus profesionalai tai tikrai žino jūsų parduotuvę, bet šį kartą papasakokit griliaus mėgėjams, kurie pirmą kartą galbūt sužinos apie jūsų parduotuvę. Tai mūsų parduotuvė yra skirta profesionalams ir mėgėjams. Pas mus yra visi tarptautiniai pagrindiniai galbūt brendai, kaip Napoleonas, Weberis, Kobas, Strageris, Pitbosas, ten Ugnevedis ir panašiai visi. Kaip mes kartais prašom klientų ateikit bent pas mus pasitarti ir pasišneikėt, ko jums reikia, ką mėgstat kepti su laukia gamtoj, į terasoj ir panašiai. Tai esmė tame, kad pirmiausia pasikonsultuoti, paskui mes tikrai parinksim jum reikalingą ar įrangą, ar aksesuarus, ar kūrą, ar tiesiog esam grilio profesionalai 17 metų šiame versle. Mes traktuojamės kaip turbūt didžiausias grilių centras, galbūt Lietuvoje, pagal asortimentą, pagal dydį, tai kviečiame apsilankyti visus pas mus ir įsitikinti patiems. Vienas iš turbūt pagrindinių ir labiausiai populiariausių Lietuvoje yra brendų. Šiai dienai yra Kanados įmonė Napoleon, kurie gamina dujinius ir anglinius grilius. Pakankamai didelį asortimentą ir daug modelių, nuo Rūžo iki Prestige Pro, nuo aksesuarų, nuo druskinės pipirinės, nuo lentelių, nuo iešmų ir panašiai. Tai gal galim praeiti ir pasižiūrėti. Vienas turbūt kokių populiariausių grilių yra Prestige Pro, kuris, vadinkim, yra ten, kaip pasakyti, toks, kaip aš sakau, tuninguotas. Ir nuo keitimosi spalvų, kad nepamirštum jungiklio išjungti, nuo pačių grotelių, kurios yra be galo storos ir akumuliuojančio šilumo, iki sizzle zonos vadinamos, kur yra side infrared banner, kuris sukelia temperatūrą per 3 minutės iki 800 laipsnių, kur galima kepti steiką, galima kepti šašlykus, galima kepti voką, kur reikalinga didžiulė kaitra. Vis labiau populiarėja, turbūt žmonės daugiau supranta apie outdoor kitchen, apie lauko virtuvę, tai gali būti su dujiniu griliu, gali būti su komado griliu. Mes prekiaujam komado džio, tai vadinkim yra stalai, yra su akmeniu, yra pagal kiekvieno kliento poreikius pritaikomi. Jeigu kas projektuojat lauko virtuvę, prašom kreiptis. Kas liečia komado grilius, tai mes atstovaujam komado džio amerikiečių kompaniją, kur mūsų manimų turbūt yra viena kokybiškiausių komado grilių, kokie tik tai turbūt gaminami pasaulyje. Šiandienai populiarus yra komado džio išmanusis. Anglis susikuria elektra, temperatūra reguliuojasi srautu, kad statė 158, tai bus 158-160 laipsnių. Aliuminio lentelės, jos niekada nesusidėvės. Pats dangtis ten su dviem pirštais galima labai lengvai, vadinkim jį, darinėti ir nesukelia jokių diskomforto dėl svorio. Ugnedėžė, kuri irgi niekad neskils, yra su metaliniu žiedu ir iš 5-6 dalių. Jis toks, kaip pasakyti, Ferraris, galbūt komado grilių. Mes turim ir Weberio grilių, trukyklos, ant kur populiarėja labiau ir galima įvairius gaminius ir maistą gaminti nuo šonkoliukų iki žuvies trukyklose. Žmonės labiau mėgsta atvirą ugnį ir grįžta prie tų malkų, tai vadinkim yra didelė kolekcija ugnevičių, kurios yra iš nevadinčių plienų, su grotelėm, be grotelių, su vadinkim, su šviečiančios, su paaukštintos, tai tikrai rudenį yra puiki kolekcija ir prašom apsilankyti, pasižiūrėti, jeigu norite įsirinkti ugnevietę savo namams, nes ant jos galima ir kepti, ir apsišviesti, ir vadinkim, gerai praleisti laiką. Turbūt neatskiriama dalis yra šefų ir griliavimo yra su be peilių. Tai pasme, kad mes atstovaujam tokią Style 9 Olandų kompaniją, kuri už savo peilius gavos net Red Dot apdovanojimą. Red Dotas yra toks, kaip aš sakau, peilio Oskaras. Tai pavyzdžiui, šitie peiliai gavę Red Dotą, jie vadinasi Katai. Ir jų yra rankena alyvmedžio šaknies, kuri negeria vandens. Labai patogus ir labai populiarus peiliai, tai geram šefui geras peilis. Čia yra rankų darbo peilė iš Juodkalnijos. Čia yra labai įdomus gaminys 700 metų kalvystės tradicijos. Čia yra šefo peilis, serbiškas šefo peilis. Tai pasipjaustęs įsidėjęs mėsą, tu gali juos netgi maišyti ir formą padaryti tam, kad būtent tokios yra senovės peilių tradicijos. Kas mėgsta turbūt pagardinti dūmų arba žolelėm, tai yra
ispanų firmos Smoke Hollywood kolekcija. Tai kuo jis skiriasi nuo kitų, todėl kad medžiai yra visiškai skirtingi. Jeigu mes esam pripratę prie Aleksinio, ten vyšnios ar kitų medžių, tai yra, vadinkim, čia yra citrinmedis, apelsinmedis, alyvmedis, turbūt vienas populiariausių medžių, kur tinka ir mėsai, ir juodumas, vadinkim, toksai, pasakyti, švelnus ir labai rausvas, iki stipresnių, vadinkim, medžių, kaip ten riešutas, valmo ąžuolas. Labai svarbu, turint gerą mėsą, gerai iškepti ir kokybiškai paprieskoniuoti. Tai mes truputį specializuojamės tam reikale ir vežam tokius labai netradicinius prieskonius. Tai vadinkim, viena prieskonio linija yra Rock'n'Rams, tai yra vokiečio pasaulio čempiono linija, kuri yra truputį kitos sudėtis ir visai kitaip pateikiami tie deriniai profesionaliai. Tai kas pabandė, tikrai labai patenkinti ir labai domisi. Kita linija yra, mes draugaujame su rimčiausiu šefu, turinčio du Michelin restoranus N.S. iš Estijos. Tai čia jau kurti trijų rūšių prieskoniai, kurie irgi labai pasiteisino ir kas pabando toks tiesiog gurmaniškas skonis. Maldono druska, kurią naudoja Anglijos karalienė, dabar karalius jau, tai angliška. Tiesiog ieškom kokybiškų premium dalykų ir vienas iš tokių turbūt populiariausių, tai yra šiai dienai pipirai, čia degustacijai. Pipiras yra uoga, jie nuskinti yra žali ir pasūdyti. Jie nemalami, jie dedami į troškinį, jie dedami į salotas, net į šaltibarščius, jeigu reikia, nes aš įsidedu kartą. Ir jie yra visai kitokio skonio, daromas steikų padažas puikus. Ir turbūt priėjome prie vieno pagrindinių dalykų, kurioje mes atstovaujam Pabaltijui, tai yra kepsninė skop, kur yra pirma pasaulyje savo klasė, jeigu kas nors tuo abejojate, įsivedate žodį COBB COP ir sugalvojate šalį, kokią norit pamatyti ir visur esate daiktą. Yra sukurtas pasaulio sveikatos organizacijos širdies fondo ir dabar šią dieną yra 80 pasaulio šalių, su kuriuo galima iškepti nuo elementarių kepsniukų iki 3 kg sprandinės gabalo. Galima kepti šašlyką, galima daryti troškinius, galima žuvį rūkinti, galima pizzą kepti, galima vaikam blynus kepti. Pati kepsninė įkaista ir galima ją veikiančią nešiotis va tokiu būdu. Mes darom tuos seminarus kobo kiekvieną mėnesį, tai kviečiame apsilankyti ir pasižiūrėti ir pabandyti keptų patiekalų pagamintų ant kobo. Kas liečia mini grilių, tai esmė tame, kad su 9 angliukais jūs galite iškepti 9 tokiais briketais 2 kg mėsos. Ir vadinkim, čia galima dėti 10 bulvių. Čia lieka sultis, kurie, nežinau, vištą visą, ar spandinės gabalą, ar kalakuto kažkokie tai kumpį. Važiuojam kepam, po tam tikro kepimo užmetam dūmo. Čia pasideda dangtis, vadinkim, jinai tokiu būdu ekonomiška, lengva, ko neskiris nuo komando, svorio pagrindė. Svorio, nes nereikia tampyti, niekada neduš. Galima dėti pavyzdžiui. Galima dėti pavyzdžiui vok, kepsninė, tai vadinkim, troškinį, nežinau, makaronį, kažką tokio. Galima dėti paaukštinimą ir kepti tiesiog neprasme, kaip tikrai kepasi šašlykas. Nes čia veikia kaip deflektorius ir sudėjus šašlykus galima įsikepti. Galima dėti vaikam blynus, galima uždėti iešmą, kuris sukasi ir nieko nereikia daryti, užvažiavoti gamtą ir pasidėjot kobą, kad keptų kažkoks tai sprandinės kepsnys, o jūs ten dirba savo darbus ir ateina tik pradėti, jeigu reikia ar dūmo uždėti, ar jau reikia įvalgyti. Netgi Lietuvos kepšinio komanda, Biovela, Jakubaitis su Valančiūnu kepė ant būtent šitos kepsnynės. Biovela. Ačiū už pasakojimą. Grilė LT parduotuvės vadovui Mindaugui. Ir dabar teks apsilankyti Grilė LT organizuojamuose kobo seminaruose, kad išmoktumės dirbti su kobu. Taigi visiems mūsų kanalo žiūrovam linkiu apsilankyti šitoj parduotuviai. Jeigu ko nesuprasit, čia maloniai viską paaiškis. Jeigu norėsite, atvyksite į seminarą, kur gyvai pamatysite, kaip viskas yra kepama. Kaunas Galindų 9, Grilė LT.